Treneri, mes žinom, kaip mes matėm šitas rungtynes, o kaip jas matė Vilniaus ryto trenerių štabas? Lygiai taip pat kaip ir jūs. Jeigu jūs pakomentuotumėt rungtynes, tai labai panašus turbūt komentaras būtų. Ir nėra čia ką slėpt, jaučiamės šiek tiek gėdingai. Po šitų rungtynių disciplino šiandien nebuvo. Kaip komanda padarėm žingsnį atgal, kažkodėl fokuso nebuvo visiškai rungtynėm. Sužaidėm realiai, tik laimėjom dėl dėka trečio kėlinio, kur vyrai tikrai sąžiningai atidirbo. O vietoj to, kad uždarytume rungtynės ketvirtame kėlinyje, mes leidom Dzūkijai mes 27 taškus. Ir tai yra visiškai išeinantis skaičiai iš mūsų standartų. Mes pralaimėjom ir lentą, ir bendrai paėmus, ir kamolius iš antrų bandymų. Kažkodėl šiandien mūsų čia nebuvo, tai toks ir komentaras. 12 rungtynių, 12 pergalių, 12 paeiliui laimėtų antrų rungtynių pusių ir laimėtų nemaža dalis dviženkliais skirtumais, bet pradėti rungtynės kažkaip jūsų komandai pastaruoju metu sekasi gerokai sunkiau negu žaisti po ilgosios pertraukos. Ar tam yra kažkokių priežasčių? Aš tai sakyčiau, mes vis dar nauja komanda ir mes vis dar tobulėjanti komanda ir mes vis dar ieškanti savojo žaidimo. Vienose rungtynėse matot vieną starto penkitas, šiandien bandėm net su dviem dideliais pradėt. Mes esam ieškojimų kelyje, bet tikimės ant lemimų kovų jau mažiau blaškytis, turėt savo tą braižą ir eit kautis dėl vienintelio tikslo. Kiek reikšmės turi komandai dabar artėjančios sekmadienio rungtynės su Kauno Žalgiriu? Neturėtų turėti jokios reikšmės. Mes su treneriais net spėliojom, galbūt tai turėjo reikšmės šiandien tokiam nusiteikimui, bet mes esam profesionalai, žaidėjai taip pat, tarp rungtynių yra 4 dienos pertrauka ir čia jokių nėra priežasčių, pasiteisinimų, kad save kažkur pasitaupyt, būt mintise jau tose rungtynėse, čia to negali būti ir mes tą bandėm iš mūsų žaidėjams, bet čia jau reikėtų kiekvieno atskirai žaidėjo klausti, ar tas buvo išmušta jiems. O kalbant būtent apie tai, kad kokiomis nuotaikomis žengėt į sekmadienį, na, dar aišku, nežengėt, ką tik tai baigėsi kitos rungtynės, bet kiek svarbos ne iš šios dienos perspektyvos, bet apskritai iš sezono perspektyvos turės ta trečioji sezono akistata su Žalgiriu? Jo, turbūt paprasčiau aš pasakysiu. Dabar svarbiausia mums yra pirmas dalykas po tokių rungtynių sureaguoti teisingai, ateiti teisingai į kitą treniruotę. Antras dalykas yra pasiruošti, kiek įmanoma geriau. Mes turėsime 2 dienas pilnas pasiruošti Žalgiriui. Ir kaip mes pasiruošim per tas 2 dienas, tai tada aš turėsiu tą atsakymą, kaip mes esam pasiruošę ir kokie mūsų šansai tuose rungtynėse. Dabar, žinokit, tikrai koncentravimės Dzūkijai, einam rungtynės po rungtynių, koncentruosimės, jau rytoj pradėsim su video ir 2 dienas turėsim pasiruošti. Tikrai dabar ne tas mintį, labiau šitos rungtynės ir žinau, kad norit paklausti jau apie sekmadienį, bet tikrai dar reik pasiruošti pradžiai. Kalbant dar apie tą nusimūšusį fokusą, jūs esat minėjęs, kad viskas prasideda nuo treniruotės, kaip pradėti treniruotę, kaip pasiruošti rungtynėm, taip ir bus tas fokusas rungtynėse. Kaip tas treniruotės procesas vyko iš šitų rungtynių ir kiek galbūt nerimo yra prieš tą sekmadienį, kad va, tokia pirma pusė gali tiesiog palaidyti jūsų šansus sekmadienį? Be abejo, jeigu mes taip įeisim kaip šiandien, tai varžovai tiesiog, bet kuris varžovas gali mus nunešti nuo aikštelės. Čia nešnekant Žalgiris ar kita komanda, bet kuri komanda gali mus nunešti, jeigu mes su tokiu atsidavimu ateisim į rungtynės, įžengsim į aikštelę. Bet prieš šitas rungtynės, tai aš nemačiau jokių požymių, mes normaliai sportavom, normaliai pasiruošėm, požiūris buvo labai tinkamas, tai kas šiandien nutiko komandai, reiks dar ieškoti priežasčių. Kalbant apie baudų metimus, pirmas baudas metit berods sužaidus 22 minutės, iš viso metit 7. Tai buvo agresyvumo trūkumas, ar taip. Tų švilpukų buvo? Ne, teisėjai dirbo gerą darbą, šaunuoliai, pagarba. Iš baudų metimų skaičiaus, drąsiai galima sakyti, buvom statiški, neagresyvus. Ir kitose rungtynėse tikrai to neužteks, nes čia ne pirmos jau rungtynės iš pastarųjų 5 turbūt, kur metam vienženklį baudų metimų skaičių. Ir čia yra problema.
Kalbant dabar apie tą startinį penketą, pradėjot su Buvo ir Echodu, kaip šitie du vyrukai telpa penkete ir ar... Kaip... Šiandienos rungtynėse nepasiteisino, mes turėjom planą tokį, dominuot baudos aikštelį ir su kamuoliais, bet tas planas, matėt, iškart sugriuvo. Labai bandėm forsuot metimus iš pokrepšio, net ir kartais vienas prieš du, kas yra netoleruotina, mes žinom, kaip prieš tą žaist prieš dvigubinimą, bet mes norėjom forsuot šiandien, žaist pagal save. Ir dėl to Dzūkija laikėsi rungtynėse. Dar grįžtant prie Buvos, buvo bene prasčiausias šešias dienos rungtynės. Jis gynyboje kartais atrodo, kad net ir nuleidžia rankas, kai nepasiseka. Kaip jūs galėtumėte vertinti jo šitą pasirodymą? Ir kiek jums galbūt reikėjo tokio pasirodymą, kad jį įsivertinti tokiam fone? Ne tik Ivanas, daugelis iš mūsų šiandien į aikštelę taip ir neįžengė, jeigu taip išsireikšt. Kažkur šiandien buvo pranykę ir aš tik tikiuosi, kad jie yra teisingi vyrai, protingi vyrai ir jie labai teisingas išvadas pasidarys po tokių rungtynių. Dar kalbant, dar pasiins klausimas apie Girdžiūno bloką. Kaip tas blokas atrodė, ten buvo berods švarus? Kaip jums pasirodė? Teisėjai viską mato, teisėjai yra teisūs visą laiką. Jeigu jie sušvilpė pražangą, tai buvo pražanga. O Girdžiūno ta šuolis kaip... Jisai gali pašokti. Jisai gali pašokti ir dabar jisai tikrai fiziškai jaučiasi gerai. Pasitas jėgų žydėjimas tikrai yra ir viskas su jo gerai. Lemiamai sezono daliai jisai yra tikrai pasiruošęs. Ir visiškai paskutinis apie Kicingą. Jam ten buvo tai kažkas su keliu, kokia situacija dėl sekmadienio? Laukiam tyrimų. Tas tinimas jau liktai pradeda nuaidinėti, bet dar vis tiek yra per didelis tinimas. Labai didelis klaustukas, ar jisai žais. Bet greičiausiai žinosim tik tai penktadienį. Jeigu jisai nesportuos su mumis treniruotėse, mes jo ir nenaudosim. Čia padarnė iš to menisko plyšusio? Ne, čia kitą dieną sumušė kelias į kelią. So, coach, first of all, your thoughts about the game. First, congratulations to Rytas for the victory. Same, I want to say thanks for my players, how they show up today. We have very good first half. Second half, we did some mistakes. First we create open shots. Offensively, defensively, we did some unexpected, not planned mistakes, but was going to the plan. And later on in the game, we catch up, we come back to the game, but on the end we cannot catch to the end. But I'm satisfied how my players today they show up, how they show this team basketball. Again, we have almost six players double digits, but what hurt us most of us was these points from turnovers. They score 16 points from turnovers. That hurts at a loss, a lot. A very similar scenario to the last game you had in Alytus against Rytas, where after two quarters you're up in double digits, this time up 8 points, and then in the second half somehow the opponents are able to sort of unlock your team, stop you on offense, and then build up for the victory. What are the reasons for this scenario, reoccurring scenario? So I think we should work on this third quarter, because third quarter for us, few games in a row, we step up without focus, and we need to pick up this, just focus in third quarter, and we should be good.